Industrijos. Industrijos. Reklama. Reklama. Asmeninės paslaugos. Asmeninės paslaugos. Agrikultūra, žemės ūkis. Agrikultūra, žemės ūkis. Karinė pramonė. Karinė pramonė. Nekilnojamasis turtas. Nekilnojamasis turtas. Bankininkystė. Bankininkystė. Naftos gavyba. Naftos gavyba. Chemijos industrija. Chemijos industrija. Menai. Menai. Švietimas. Švietimas. Žaidimų industrija. Žaidimų industrija. Energetika. Energetika. Moksliniai tyrimai. Moksliniai tyrimai. Mada. Mada. Antrinių žaliavų perdirbimas. Antrinių žaliavų perdirbimas. Pramogų verslas. Pramogų verslas. Laivininkystė. Laivininkystė. Mažmeninė prekyba internetu. Mažmeninė prekyba internetu. Žurnalistika. Žurnalistika. Tekstilė. Tekstilė. Medija, žiniasklaida.
medija, žiniasklaida. Apgyvendinimo pramonė, atvykstamasis turizmas. Apgyvendinimo pramonė, atvykstamasis turizmas. Scenos menai. Scenos menai. Biotechnologijos. Biotechnologijos. Turizmas. Turizmas. Paslaugos gyvūnams. Paslaugos gyvūnams. Aprūpinimo maistu, maisto industrija. Aprūpinimo maistu, maisto industrija. Farmacija. Farmacija. Statyba. Statyba. Žuvininkystė. Žuvininkystė. Elektronika. Elektronika. Mažmeninė prekyba. Mažmeninė prekyba. Didmeninė prekyba. Didmeninė prekyba. Sveikatos priežiūra. Sveikatos priežiūra. Gamyba. Gamyba. Kasyba. Kasyba. Transportas. Transportas. Grožio industrija. Grožio industrija. Finansai. Finansai.